Didžiosios Britanijos karalienės sutuoktinis princas Filipas paskelbė nuo rudens atsisakantis visų karališkųjų pareigų. Bekingemo rūmai skelbė, kad šis sprendimas priimtas su visišku karalienės Elžbietos antrosios pritarimu. Princui Filipui kitą mėnesį sukaks 96 metai. Oficialiame pranešime skelbiama, kad princas dar dalyvaus jau anksčiau suplanuotose renginiuose, tačiau rudenį Britai jį viešumoje matys daug rečiau. Princas Filipas yra beveik 800 organizacijų narys. Jų veikloje taip pat nebeketina dalyvauti. Šį pareiškimą karališkieji rūmai išplatino iškart po to, kai trečiadienio vakarą Bekingemo rūmuose netikėtai buvo sušauktas skubus susirinkimas. Princas Filipas su būsimąja karaliene Elžbieta susipažino prieš antrąjį pasaulinį karą. 47 metais pora susituokė. Visos šalies vardu norėčiau pareikšti nuoširdžią padėką ir linkėjimus jo karališkai didenybei Edinburgo princui. Jis yra 100 organizacijų globėjas, jo indėlis į mūsų šalies ir viso pasaulio gerovę duos didelį postumį dar daugybę metų.